Sveiki visi, labas man. Labas. Papasakok, ką šitoje serijoje mes gaminsime. Gaminsim bulvinius ragelius. Ir ko jums reikės paruošti? Virtų bulvių, kiaušiniai, druskos, pipirų, krakmolo čia įbūnės, mėsytė, druskos, pipirų ir svogūnų kepintų. Viskas. Taip, įmušime ant kiaušinius. Įberiame druskos. Įberiame druskos šiek tiek į mėsą. Mėsą daug nebersiu. Krakmolą. Įberiame krakmolą. Kiek čia maždaug įberia? Čia kokiams ir 3 šaukštai bus. Viską gerai išmaišome. Nu, pažiūrėsim, ar kokybiškas čia produktas. Žinai, kaip sako, jeigu šuo neėda. Eik. Tai yra. O, kokybiškas. Svogūnus nepagelėsim. Kiek čia maždaug yra? Čia jau Romai 3 didelis svogūnai yra. Čia 3 didelis svogūnas. Taip, mūsų Romai skanesnė ta mėsa. Bet neatrodo čia, kad tiek daug. Tik sukepa jie. Gerai. Čia įberename šiek tiek pipirų. Ir viską gerai išmaišome. Čia yra virta vištiena. Čia supilime aliejų ir jį užkaitinsime. Čia šiek tiek įpylėme aliejaus. Gerai Neliktų ragelė mūsų padaryti. Nu, viskas einam daryti. Nu, tai papasakok, kaip čia reikia jos daryti. Kamoliuką paimsi, mėsos įdėsi ir bus. Tai panašiai kaip darant cepelinius, ar ne? Taip. Tik jie būna mažesni, ar ne? Darysiu tiesius, nes tos riestus tai čia virsi po kelis. Gerai. Aliejus užkaito, dabar dedame kepti. O kas ten per atsiskyrėlis? Ten pamėginimui? Aš pažiūrėjau, ar verda riebalai mano. Negu nedėsiu, jau pažiūrėsim, gal ne čia. Gerai, o kiek laiko bus maždaug? Nu, kol dėl to jie bus, ką aš žinau, kiek jie čia virsi. Va, verda mūsų. Bulviniai rageliai. Bulviniai rageliai, bet dar pamirsim šitą. Rageliai išvirė. Dabar esame ir valgysim. Su kuo esi įprasta valgymo? Su aliejumi. Su sviestu arba grietinė. Gerai. Ir gal šausiu tuomet su sviestu, pažiūrėsim, kas bus. Ai, Romai riebų bus, negerai čia bus. Tai truputėlį. Ne, reikia išeiti man. Labiausiai patikdavo, su grybų padažu. Atsimeni man? Pas mumis nedarydavo grybų padažu niekas. Dėkitės Romai iš šiandien. Jolanta valgydavo jums, kai žinai, kokius ragelius. Žinau, piragę. Jo, pas mumis dar vaikai nebūdavo. Ne, būdavo grybo padažu. Nu, aš valgau pirmą kartą. Arba pirmą kartą, kurį atsimenu. Ir tikrai labai skanu. Tai ačiū mal už Gerai, pagamėjimą. prašom, kad panorėjai tokių patiekalų. Ką norėtum žiūrovams perduoti? Čia palauk biškį. Trumpai sumažinsiu. Pasigaminti ragelių vištienos. Ne tik žiūrėti, bet ir pasigaminti. Taip. Ne? Parašyti komentarą, kas pavyko, kas nepavyko. Tai nepavyko. Tai ačiū žiūrovai iš peržiūras ir iki kito susitikimo. Iki. Iki. O štai kaip atrodo su aliejumi. Su sviesto. Ai, aš čia belia ką aš sakau. Štai kaip atrodo su aliejumi. Bet jie. Aliejau susipylė ant viršaus. Iš vėl pasakiau aliejus? Vėl pasakiau. Tai norėjau pasakyti su sviestu. Ja. Tai va, kaip atrodo su sviestu. Kokybiškas produktas.